Jūsų namuose radio laida Vakaro žvaigždėlė. Labas vakaras, vaikai. Labas vakaras, žemelė, visi augalai ir gyvūnai. Mūsų radio laidos traukinukas, kurį traukia baltas garvežiukas, važiuoja pavasario pievomis, laukais ir sveikinasi su grįžtančiais paukščiais. O aš, vakaro žvaigždėlė, skubu į dovanų vagoną. Dėkoju visiems vaikams, kurie rašė man laiškus, atsakė į klausimus ir kaip tikri dailininkai iliustravo pasakėles. Mažiausiems klausytojams dovanoju spalvinimo knygelių iš serijos Nykštuko ABC. Penkiamečiams dailininkams į namus iškeliauja puikus linksmų užduotėlių žurnaliukas Nykštukas. O vyresniems klausytojams atitenka Biblijos skaitinėliai, kad vakare, kol dar nemiegate, atsiverstumėte šią knygelę. Vakare, kol dar nemiegam, atsiverskim storą knygą, tai ne pasakų knyga, Dievas kalba mums per ją. Šiandien mes draugė su vaikais skaitysime Evangeliją pagal Matą ir žaisime. Mums reikės dubens su vandeniu, dviejų popierinių laivelių, medžiagos skiautelės, keturių šaukštų ir savo mylimiausio žaisliuko. Mano mylimiausias žaisliukas tai yra meškutė Rudnosė. Sveika, meškutė Rudnosė! Tau teks labai svarbus vaidmuo. Taigi mes turime dubenėlį su vandeniu. Tame dubenėlyje plaukioja trys žuvytės. Tai dekoratyvinės stiklinės žuvytės. O taip pat plaukioja ir du popieriniai laiveliai. Taigi pradedam žaisti. Istorija vadinasi Jėzus ieško mokinių. Atėjo laikas Jėzui įvykdyti tai, dėl ko Dievas jį atsiuntė. Todėl jis pradėjo ieškotis mokinių. Mano meškutė Rudnosė vaidina Jėzų. Rudnosė vaikšto palei Galilėjos ežerą ir pamato du žvėjus – Simoną ir jo brolį Andriejų. Jie meta tinklus į ežerą. Šaukštai vaidina Simoną ir Andriejų. Simonai, metam tinklą. Gerai, hajo. Ačiū. O tinklas tai medžiagos skiautelį. Jėzus sako: Simonai, Andriejau, eikit paskui mane, aš padarysiu jus žmonių žvėjais. Žvėjai Simonas ir jo brolis Andriejus tuoj pat paliko tinklus ir nuėjo to keliu paskui Jėzų. Paėjėjęs toliau, Jėzus pamato kitus du brolius – Jokūbą ir jo brolį Joną. Jiedu su savo tėvu Zebediejumi valtyje taisė tinklus. Jokūbai, lipkime į valtį taisyti tinklų. Gerai, Jonai, lipkime. Kiek daug aplinkų žuvų, bet mūsų tinklai nei vienos dar nepagavo. Pabandykime dar kartą užmesti tinklą. Oi, tas pats, vis tiek tu žuvis nekimba. Užkibo! Ei, kad tu su viena pasisodinsi, paleisk, jinai dar gyva. Mano mylimiausias žaisliukas Rudnosė, kuri vaidina Jėzų, pašaukė Jokūbą ir Joną. Jokūbai, Jonai, sekite paskui mane. Paskui Jėzų ėjo keturi pirmieji jo mokiniai. Simonas, Andriejus, Jokūbas ir Jonas. Jėzus ėjo per gyvenvietės
ir kvietė eiti su juo tuos, kurie jam tiko. Taip jis rado daug mokinių, o iš jų išsirinko 12 pačių artimiausių. Juos pavadino apaštalais. Jėzus ėjo į šventyklą ir į žydų maldos namus, sinagogas, ir ten mokė žmonės. Jis kalbėjo apie tai, kad Dievo karalystė jau visai arti, todėl reikia nuoširdžiai atgailauti dėl savo nuodėmių. Pas Jėzų atvesdavo ligonių, atnešdavo paralyžiuotų žmonių ir tereikėdavo jam paliesti sergantįjį, kad šis pasveiktų. Apie Jėzų pradėjo visur kalbėti ir paskui jį sekdavo ištisos minios žmonių. O ką reiškia žodis apaštalas? Apaštalas, išvertus iš graikų kalbos, reiškia pasiuntinys. Jėzaus pasiuntinių tikslas – būti žmonių žvejais. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ar esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Vakare, kol dar nemiegam, atsiverskim storą knygą, tai ne pasakų knyga, Dievas kalba mums per ją. Man gyventi nebaisu, nes gyvenimo laivelį aš su Jėzumi plaukiu. Nebaisu, nebaisu, aš su Jėzumi esu. Nebaisu, nebaisu, aš su Jėzumi. Kai visi draugai palieka, man vienatvė nebaisu, nes gyvenimo laivelį su geru draugu esu. Nebaisu, nebaisu, aš su Jėzumi esu. Nebaisu, nebaisu, aš su Jėzumi esu. Kai mirties tamsa baugina, man vis viena nebaisu, nes gyvenimo laivelį šviesą amžiną turiu. Nebaisu, nebaisu, aš su maža žvaigždutė dangoje, aš noriu, kad nieks nešimuštų. Norėčiau, kad niekam nieko neskaudėtų. Jūsų namuose radio laida Vakaro žvaigždelė. Tuk, tuk. Kas ten? Čia gi aš, pasakėlė.
A, čia tu, pačiu laiku. Užeik, pasakėlė. Mėly vaikai, kviečiu klausytis skudurinės Onutės pasakėlės iš kompaktinės plokštelės pirmoji mano vaikystės knyga. Pasaka seka Rūta Staliliūnaitė, dainuoja Ilona Papečkytė. Kompaktinę plokštelę išleido viešoji įstaiga Vieno aktoriaus teatras. Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia? Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia? Kur dienos klostos nelauktai, nes turi atmintį daiktai. Kur dienos klostos nelauktai, nes turi atmintį daiktai. Nes turi atmintį daiktai. Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia? Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia? Kur netgi sienos turi širdį, medinį rožį spinto žydį. Kur netgi sienos turi širdį, medinį rožį spinto žydį. Medinė rožė spintoj žydi. Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia? Kada pabunda mumyse gera senų namų dvasia? Ir vėl gyvena mumyse gera senų namų dvasia. Ir vėl gyvena mumyse gera senų namų dvasia. Gera senų namų dvasia. Pirmoji skudurinės Onutės pamoka. Kartą lėlės buvo likusios vienos. Marcelė išeidama gražiai susodino jas pasienyje ir įspėjo, kad dailiai elgtųsi, kol jį sugrįšianti. Lėlė sėdėjo ne pirštelio nepakrūtindamos, kol jų šeimininkė ėjo iš kambario. Kai tik įpranyko, skardinis kareivis rimtai pasuko galvą ir mirktelėjo skuduriniai Onutei. O kai sodo varteliai sugirgždėjo ir lėlė suprato, kad namuose liko vienos, visos pašoko ant kojų. Na, dabar tai nesnauskim. Sušuko skardinis kareivis. Eime pasieškoti, ko nors pavalgyti. Puiku, eime susirasti, ko nors skanaus, pritarė visos kitos lėlės. Kai Marcelė žaidė su manim šį rytą, prisiminė skudurinė Onutė, ji nešėsi mane pro galinės namo duris. Ir aš užuodžiau kažką labai gardžiai kvepiant. Tai rodi kelią, Onutė. Sušuko prancūziškoji lėlytė. Aš manau, reikėtų išrinkti skudurinę Onutę mūsų žygio vade, pasiūlė lėlė indėnė. Valio, skudurinė Onutė bus mūsų vadė, plodamas ėmė šaukti ir kitos lėlės. Skudurinė Onutė labai didžiavosi, kad lėlės ją pasitiki ir mielai sutiko vadovauti. Eikite paskui mane, riktelėjo ji ir savo svirduliuojančiomis kojomis nutapsėjo grindimis. Lėlės lenktyniaudamos sekė ją per visą namą, kol pasiekė valgių sandėliuką. Štai čia, parodė skudurinė Onutė. Visos dabar užuodė kažką labai puikaus ir suprato, kad ten turi būti skanumynų. Tačiau ne viena jų nepasiekė durų rankinėlės. Iš visų jėgų jos mėgino pastumti ar patraukti duris, bet veltui. Duris stipriai laikėsi. Lėlės tarėsi, ropštėsi viena ant kitos, po kiekvieno bandymo griūdavo, kitos vėl lipdavo ant parvirtusių, besistengdamus atidaryti. Pagaliau skudurinė Onutė pasitraukė ir atsisėdo ant žemės.
Pamačiusios, kad skudurinukė sėdi, glostydamas skudurinėmis rankomis savo siūlinius plaukus, lėlė suprato, jog ji masto. Ėmė jos raminti vieną kitą, paskui tyliai prisiartino prie skudurinukės ir susėdo priešais. Turime kaip nors patekti į vidų, tarė skudurinė onutė. Skudurinukė sako, kad turime kaip nors patekti į vidų, sušuko visos lėlės. Kas čia yra, kad man šiandien nesiseka galvoti? Atrodo, lyg mano galva būtų praplyšusi, sumurmėjo skudurinukė. Prancūziškoji lėlytė pribėgo prie jos ir nutraukė kepuraitę. Oi, tikrai, tavo galva prairo, skudurinukė. Ji ištraukė sektuką iš savo sijonėlio ir susegė skudurinei onutei galvą. Nelabai gerai susegiau. Pasidarė porą raukšlelių, pridūrė jį. O, nieko, dabar daug geriau, apsidžiaugė skudurinė onutė. Dabar aš galiu visai aiškiai galvoti. Skudurinė onutė dabar gali visai aiškiai galvoti, pritarė visos lėlės. Anksčiau turbūt visos mano mintys išlėkdavo pro tą skylę, nusprendė skudurinė onutė. Tikriausiai jos išlėkdavo, brangioji skudurinukė, sušuko visos kitos lėlės. Dabar, kai aš galiu mąstyti visiškai aiškiai, tarė skudurinė onutė, manau, kad durys greičiausiai užrakintos. Ir mes turim jas atrakinti, jei norim patekti į vidų. Tai visai lengva, tuoj rado išeiti olandiškoji lėlytė, kuri tarė mama, kai ją vartai. Tegu narsusis kartinis kareivis su savo šautuvu iššauna raktą iš spinos. Tuoj pat, riktelėjo skardinis kareivis ir pakėlė šautuvą. Oi, skudurinė onutė, išsigando prancūziukė, neleisk susimildama jam šauti. Tikrai, mes privalom surasti tylesnį būdą, sutiko skudurinė onutė. Įtemptai pasvarščiusi, skudurinė onutė pašoko ir tarė, jau žinau. Ji pagrebė šokinėjantį džeką ir pakėlė jį prie durų. Džekas užsliuogė savo lazdą aukštyn ir atrakino jas. Tada visos lėlės stumtelėjo ir durys atsivėrė. Vaje, kokios grumtynės kilo. Lėlės rytosi viena per kitą. Kiekviena veržiasi pirmoji prie skanumynų. Nekantraudamas jos taip stengiasi užkopti ant lentynų, kad besigrūždamas išvertė puodą grietinės, kuri nuvarvėjo prancūziukai per suknelę. Indiniškoji lėlėto tarpo susirado duonos ir atsisėdusi ėmė smaguriauti, pasidažydama į sirupą. Kitos lėlės apvožė indą su aviečių uogiene ir tol ją laižė, kol visų veidukai pasidarė purpuriniai. Skardinis kareivis, belaipėdamas tris kartus nukrito nuo lentynos ir susilenkė koją, bet vėl narsiai užsikorė atgal. Dar niekuomet lėlėms nebuvo tekę tiek džiaugtis ir jaudintis. Kai sodo varteliai vėl sugirgždėjo, jos buvo jau sočiai prisivalgysios. Nebuvo laiko gražiai nulipti nuo lentynų. Lėlės griuvo, kūliais rytosi žemin ir kiek įkabindamos dūmė į savo kambarį, visą kelią nudrapstydamos uogienę ir trupiniais. Dar nespėjus visoms susėsti į savo vietas, į kambarį įžengė Marcelė. Lėlės griuvo, kur papuolė. Keista, labai keista, stebėjosi Marcelė. Aš jas palikau gražiai susodintas kambario pasieniais. Kodėl jos taip išmėtytos?
Ar tik nepasisuko čia kudlius? Staiga Marcelė pastebėjo suteptas skudurinės onutės veidą ir pakėlė ją nuo žemės. Oi, skudurinukė, juk tu visa murzina. Atrodo, lyg būtų mogienė susitepus. Taip kalbėdama, Marcelė lyštelėjo skudurinį onutį ranką. Tikra uogienė, sušuko ji. Onute, gėda, gėda. Tu buvai sandėliukė smaližiauti, kartu ir visos kitos. Tai pasakiusi, Marcelė numetė skudurinį onutę žemėn ir išbėgo iš kambario. Grįžo su prijuoste ir pasiraitojusi rankovės. Jis surinko visas lipnes nuo uogienės lėles į pintinę ir nusinešė į sodą. Ten, po obelimi, Marcelė buvo pasistačiusi savo mažą dubenėlį ir gręžtuvą. Jį ėmė lėles po vieną ir tol šveitė šepečių, murkdė muilo putose, kol jos vėl tapo švarios. Tada Marcelė sukabino jas ant virvės prieš saulę, kad išdžiūtų. Taip lėlės iškybojo visą dieną, besisupdamos ir besisukinėdamos, kai tik vėjas imdavo linguoti virvę. Ar tik ji nenušveitė mano šypsenos? Valandėlė tylėjusi su nerimu skudurinio onutė. Ne, šypsena išliko, atsiliepė skardinis kareivis, kai vėjas atgrėžė jį į skudurinę onutę ir jis galėjo ją pamatyti. Bet aš turbūt negalėsiu judinti rankų negirgždėdamas, jos visai surūdijo. Tuo metu vėjas apsuko mažą olandišką lėlytę, sektukas atsisegė ir jį bumptelėjo į žolę. Mama, sucipė jį gergždžiančiu balseliu. Vėlyvą popietį virtuvės duris atsivėrė ir mažoji šeimininkė išėjo į sodą. Dabar jie atsinešė mažą staliuką su kėdutėmis, paruošusi vakarienę, nukabino lėles nuo virvės ir susodino aplink stalą. Čia jos gavo limonado su vynogių drebučiais, kurie jį nudažė puikia rausva spalva ir mažų žmogiukų pavidalo sausainėlių apibarstytų trintų cukrumi. Po tos puikios vakarienės lėlės buvo parneštos namo, gražiai sušukuotos ir apvilktos švariais naktiniais marškinėliais. Suguldžiusi jas į loveles, Marcelė pabučiavo kiekvieną labos nakties ir pirštų galais išėjo iš kambario. Keletą minučių lėlės gulėjo tyliai, kaip peliukės, bet netrukus skudurinė onutė atsirėmė į savo vatines alkūnės ir pareiškė. Aš maščiau. Sukuždėjo kitas lėlės. Skudurinukė mąstė. Taip, tarė skudurinė onutė. Aš galvoju, kad mūsų šeimininkė davė mums tokią puikią vakarienę po medžiais, norėdama parodyti, jog galima bet kada gauti kokių tik geidžiam skanumynų, jei gerai elgsimės. Mes turim žinoti, kad niekuomet nereikia nieko imti nesiklausus, nes visuomet galima gauti paprašius. Šitai atsiminkim ir daugiau niekuomet nedarykim nemalonumo tiems, kurie mus myli. Atsiminsim, pritarė visos lėlės. Smagiai sužibo skudurinės onutės batų sagučių akis. Ji vėl atsigulė į savo lovelę, o jos vatinė galvutė buvo kupina meilės ir laimės minčių. Nuo kalnų tamsių miškų skuba vakaras taku, įsisupęs į sermėgą, brenda paslapčia.
pas vaikučius, pas linksmuosius klevučius. Ir visiems lyg dovanėlę neša gražią pasakėlę. Neša daug mamos dainų, šilumą švelnių delanų, o po apklotėlių baltų ir sapelę. Namų užduotis. Mėly vaikai, šiandien laidos pradžioje mes sužinojome, kad Jėzaus pirmieji keturi mokiniai buvo Simonas, Andriejus, Jokūbas ir Jonas. Jėzus jiems sakė: eikit paskui mane, aš padarysiu jūs žmonių žvėjais. Taigi pagalvokite ir atsakykite, ką reiškia būti žmonių žvėju. Kaip jums atrodo, ką reiškia būti žmonių žvėju? Ir nupieškite Jėzų su savo mokiniais prie Galilėjos ežero. Savo laiškus siųskite adresu. Vakaro žvaigždeliai, pašto dėžutė 3535, pašto kodas 010013, Vilnius. Ir dar kartą pakartosiu. Vakaro žvaigždeliai, pašto dėžutė 3535, pašto kodas 010013, Vilnius. Tik nepamiršk užrašyti savo adresą ir telefono numerį. O kitą šeštadienį toliau skaitysime storą knygą, žaisime su žaisliukais, klausysimės skudurinės Onutės pasakėlės ir linksmų dainelių. O dabar su jumis jau atsisveikinu. Linkiu gražių, gražių, pavasarinių, su vyturiuko giesmele sapnų. Sudie. Džiaugsmo žaidimą žaidžiu aš kasdieną ir mokau jį žaisti žmogų kiekvieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. La, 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 džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Džiaugsmo žaidimą žaidžiu aš kasdieną ir mokau jį žaisti žmogų kiekvieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną. Aš valgau juodą duoną, geriu baltą pieną ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. La, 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 la. Ir džiaugiuosi, kad čia gyvenu. Mama, pasižiūrėk, kiek daug žvaigždžių danguje. Viena žvaigždelė man mirktelėjo. Labas, žvaigždelė. Radijo laida vaikams Vakaro žvaigždelė. Kiekvieną šeštadienį nuo 7:30 vakare per žinių radiją. Aš myliu labai savo mamą ir tėtį. Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.